Taigi, va štai taip, Robertas Semeniukas čia gyvai LRT klasikos studijoje, išskirtinis koncertas ir galimybė jums girdėti gyvai Robertą, tai labas, Robert. Sveiki, klausytojai. Sveiki, sveiki, nesuprantu, kodėl mes neplojom čia, Mario. Iš tikrųjų, pagalvojau, kad tu nesusimastė, kada tu paskutinį kartą buvai gyvam koncerte. O čia štai mes žiūrim, kaip viskas vyksta ir man atrodo ir mūsų svečias ir atlikėjas, gitaristas taip pat senokai turbūt kažkur koncertavo. Kaip jaučiatės mūsų geras koncertiniai klausimas. Studijai? Geras klausimas. Visų pirma, tai ačiū labai, kad pakvietėt į savo laidą mane čia pagrot. Iš tikrųjų, aš nebeatsimenu aš jau, kada mano paskutinis koncertas buvo, gal rugsėjį kažkada. Mhm. Ir po to viskas užsidarė, kaip ir dauguma likom be darbų ir sėdėm namie, kas kur, kas sodybose, kas galbūt net keičia savo profesiją laikinai, tikiuosi, ir vežiuoja maistą ir panašiai. O tai, Robertai, iš tiesų, žinai, tokiu atveju, kai kolegos, galbūt muzikantai, nusprendė, kad na, ką daryti, iš kažko tos duonos tai reikia ir persimėti į kitą kažkokią ten... Taksifajų, Boltą, dar kažką. Pora pažįstamų dirba Volt ar Bolt su tais, su tom kompanijom ir vežioja maistą, bet daugiau pavyzdžių kažkaip ir neteko girdėti. Tai, nežinau, turbūt žmonės gyvena iš santupų. Tai kažkada gerai uždirba. Bet, na, kiti sako, kad kaip tik gali užsidaryti savo studijoje ir atradinėti, išradinėti, kažkokias atidirbti naujas technikas ir taip toliau, o tu, tai iš tikrųjų mes jau čia taip kreipiamės. Taip, ne? Tu, sakykime. Nes tikrai čia yra daugiau susiję dalykų. Marius labiau čia bendrauja su Robertu, paskui papasakos, kodėl, kaip čia kas atsitiko. Bet ir ar jaudinaisi? Čia grodamas, tokios pertraukos, ne jau liko, rankos kojas. Liko porą minučių ir toks įsijungia, eteris, tiesiog tas žodis, eteris, ir tai, čia gyvai. Ir iš tikrųjų, aš groju gyvai, čia nėra kažkoks įrašo paleidimas ir imitacija. Tai dėl to tas truputėlį jauduliukas, nes seniai scenoj buvo, tai visgi yra scena, ir aš manau, kad auditorija yra tikrai solidi, klausosi visa Lietuva, tai... Tai yra atsakomybė tokia, tai šiek tiek jauduliukų yra. Taip. Bent jau ta Lietuvos dalis, kuriems vis dar yra, jau yra atnaujintas elektros tiekimas arba dar ar ne, nesutrikęs. Ir buvo, Robertas beje ir atvažiavo iš tos Lietuvos dalis, kur dabar su elektra situacija prasčiausia. Tai aktualūs klausimai dabar, Robertai, tai kaip Merkinė jau su elektra? Atkasti, viskas gerai? Mano žiniomis... Kažkaip dalis merkiniškių neturi elektros. Ir kai važiavau pas jūs, klausiau LRT ir ten pastovi žinios ir daug informacijos apie tai ir labai gerai, kad jos yra ir jos galėtų dar turbūt daugiau. Tai girdėjau, kad kaimeliai aplinkiniai Dzūkijos rajone, Kapiniškės, Liškiava ir Varėno ir Marcinkonyse, kas be būtų keista, pusė Marcinkonių neturi elektros. Na, tai... pusė Merkinės, pusė Marcinkonės. Jo, kažkaip per pusę eina. Tai jūs, vat, gerieji pusę turėkit, o tie pusę vėliau. Tai jie nepaskitus į svečius eina, galbūt, pavyzdžiui, užsikaist kavos. Bet iš tikrųjų, tai, kaip pagalvoju, tai koks siaubas tiems, kurie turi kažkokį judėjimo, nu, kažkokių sutrikimų, amžius, sveikata ir kai tu negali, tiesiog neturi nei elektros, nei turbūt gal šildymo, nes, pavyzdžiui, su elektra susiję ten. Nei gali maisto pasigaminti, nei ryšio mobilaus, tai žodžiu... Ir pavyzdžiui, jeigu gruoja elektrinė gitara, tai net su ją negalėtum ir pagrot. Gali pagrot, tiesiog nieko nesigirdėjo. Tada gelbsti akustinė gitara. Jo, tai aš girdėjau, kad ten žmonės Dzūkijos rajone, kai kurie miesteliai, kaimeliai 4 paras neturi elektros. Tai čia yra žiauru, iš tikrųjų. Aš pabuvau pusdienį, ir kadangi aš dabar interneto pagalba galiu kažką tai dirbti, tai buvo irgi toks, tipo, biškį striokas, kad ką čia darydavo, bet čia yra maža bėda, iš tikrųjų. Pasiėmiau kastuvą, jau kas sniego ir viskas buvo gerai. O sniego tai turbūt daug Dzūkijos miškuose. Džiauri, daug, džiauri. Aš į Vilnių atvažiavau, tai taip... Mums tai ir Vilniuje atrodo labai daug, bet... Robertai, šalia to, kad kastuvų darbuojasi, tai muzikinė, kūrybinė veikla, kokia vyksta paties? Tai paminėjai kastuvą, tai kastuvas labai panašus į gitarą. Tai dėl to aš pasirinkau tokį instrumentą. Ir abiem darbuojasi. Truputį pakasu, truputį pagroju. O šiaip tai vyksta pedagoginė veikla. Ir šiek tiek kūrybos. Darau visokius kolaboracijas su kitais muzikantais.
gitaristais darom bendrus kūrinius ir vėliau filmuojame video ir viešiname. Taip duodame apie save žinot, kad mes dar gyvi, dar turim ką papasakoti ir pasidalinti muziką. Tai taip, kūryba... Tai kiekvienas atskirai, ar ne? Kuriat taip. Ir tada jau susideda viskas į vienetą. Taip, viskas interneto pagalba. Aš taip sąžiningai labai laikausi visų rekomendacijų, visų ten karantino ribojimų ir taip toliau. Tai jokių kelių ūkių susibūrimų ir panašiai. Čia reikėtų radijo klausytojams pasakyti, kad ir dabar mes, na, praktiškai kokie, nežinau, 10 metrų. Nu, 15 metrų vienas nuo kito esam. Čia skirtingai visi, 10, 15, 20. Čia kas kaip matuoja, žinai, ar gitarom, ar kastuvais. Buvo toks animacinis filmukas, kur matavo papūgomis. Tai... papūgų, tai 100 mažiausiai iki Roberto nuo mūsų su Gabija. Robertai, ta pedagoginis tas kelias, jei aš teisingai atsimenu, tai nebuvo tavo pagrindinė kryptis ir čia gal irgi karantinas iššaukė tą paiešką mokinių, ar tu turėjai ir anksčiau tokių kažkokių tai darbelių su tuo susijusiu? Mane kreipiasi pastovai žmonės, kurie nori kažkaip pasitobulinti ar išmokti nuo nulio, tai vyksta daug metų jau, tik tai tokiom galbūt bangom, kad kartais padaugėjo, tai... Šis etapas būtent toks. Kaip padaugėjo ir galėtų būti dar daugiau. Jo. Bet tai padaugėjo, na, įdomu, ar tie mokiniai, ar tik vaikai? Įvairaus jaunimas? Įvairaus amžius. Yra, pavyzdžiui, pensininkų, seniorų? Taip, turiu vieną mokinį seniorą, kuris, na, gan jaunai atrodo, yra verslininkas ir sugalvojo 60 metų pradėti grot gitarą. Tai... 60 metų ir sako, išmokyk mane grot gitarą. Taip. Nebuvo grojęs jokių instrumentų iki šiol? Ne, iš vis nieko bendro su muzika, tai... O tai kodėl tu klausi? Nėra lengva, bet kai yra užsidegimas, tai manau, tai yra svarbiausia, kad tu degi tuo noru kažką tai išmokti. Man visada atrodo tokiose situacijose labai linksma, kad vis tiek tie yra pagrindiniai pirmi kūriniai, kur, pavyzdžiui, nežinau, nu, du gaideliai, pavyzdžiui. Mokosi 60 metų vyras, solidus verslininkas su gitara, du gaidelius skambina. Nežinau, kokie jo kūriniai, kiek jau jis pažengęs yra. Mūsų du gaideliai tai gal labiau yra ACDC arba Deep Purple. Ar Slade, galbūt tokie. O tai atsakymą, jis pateikė tau, Robertai, kodėl 60 metų verslininkas nusprendė, kad dar jam reikia ir tos gitaros? Su draugais prie laužo? Na, tokia jaunystė svajonė tiesiog. Kažkaip per darbus, matyt, vis nelarasdavo laiko, o dabar kažkaip, matyt, atsirado ir tos motyvacijos ir nusprendė į to keliu. Tai, nežinau, aš tai labai sveikinu tokius... Tokius sprendimus mane patį įkvėpia, motyvuoja dar daugiau dirbti. Iš tikrųjų, mėlyje LRT klasikos bičiuliai, na, čia nebūtinai gitaros meno galima mokytis, bet tikrai, na, toks eina impulsas galbūt. Taip. Šio laiku, kodėlgi nepasimokius, kai yra pasiekiama, galima ir šokti, ir pianinu išmokti, groti, ir gitarą, ir negaliu nesureaguoti, Marius, tokį pastebėjimą, du gaidelius, ir tą pradžiamokslį vyresniam žmogui, aš tai, kadangi su pianinu turėjau reikalų vaikystį, tai mes tai nuo kačių maršo pradėjom, žinai, kaip... Krumpliais groji per diezus. Nu, tai mokykloj čia visi kaip pribėgdavo prie pianino, matyt, šito išmokdavo pagroti. Tai aš galvoju, gal kažkoks yra panašus ir gitaros mėlė, kažkoks tai, na, toksai paskaldimas savotiškas, toks vaikiškas, valiukiškas. Tai galima tiesiog pasimti mediatorių į rankas ir braukyti per stiklą. O iš tikrųjų, pirmos gitaros pamokos kaip atrodo? Tai, pavyzdžiui, ką moko pirmoje gitaros pamokoje? Įvairiai priklauso, koks lygis, kur yra tas žmogus. Nulinukas. Na, papasakoju apie gitarą, papasakoju apie gitaros derinimą, tada pabandom išmokti pirmą akordą. Ir tas akordas ne visuomet būna C, kaip kad klasikiniai muzikai mes viską mokomės C dūrė ten ir panašiai, bet... Gitara truputį yra kitaip derinamas instrumentas ir kad per visas stygas užgaut akordą, tai jis būna E minoras arba E mažoras. Dažniausiai būna pirmas žingsnis, tai va šitie du akordai. Tai čia ir patogiausia gitarai tonacija? Taip. E minoras arba E mažoras. Gitaristai labiau tokie dieziniai žmonės. E duras 4 diezai, kai pagalvoji, tai nėra lengva tonacija tokia. Bet gitarai lengva, ar ne? Lengva, taip patogiai.
Na, iš tikrųjų, Marius, žiūriu, neblogai įsikirtęs į gitaros meną, matyti, mokėsi kažkada. Kur aš įsikirtęs, aš tik... Aš esu sulaužęs vieną gitarą. Aš irgi. Bandėjai kasti sniegą, turbūt. Bandžiau kasti sniegą. Robertai, taip prisiminus gitaros pradžią, pats kada ją atradai, ar jinai tave atrado, kaip nutiko, kad tu atsidūrei su gitara? Tai nutiko, kai man... Aš pradėjau mokytis 15 metų. Ir jau greitai bus 25, kaip groju, kaip skambinu šiuo instrumentu. Skambinu. Griežiate. Griežiu. Gitaromis dėja dar negriežiama, visais kitais. Bet žinok, armonika, pavyzdžiui, irgi sako, griežia. Taip, ir vargonais griežia. Aš irgi nesuprantu, kodėl reikia griežti klavišiniais instrumentais, bet tebūnė. Tai čia dar buvo tie laikai, kai gitarą imdavot būtinai su odinė striuke ir šiek tiek tais tokiais metaliniais apšaudimais. Panašiai. Aš tuo metu kažkaip pradėjau ir sunkią muziką klausyti, bet noras grot gitarą atėjo dar anksčiau, gal 13-14, bet kažkaip labai mano ilgas kelias buvo pas tą pirmą mokytoją ir kad kol aš įtikinau tėvus, kad mane leistų, nes tai aš rimtai noriu tą dalyką daryti. Tai, žodžiu, buvo labai ilgas kelias per kančias, bet galų gale, kai jau pradėjau grot 15 metų, tai, man atrodo, aš po 9 mėnesių gal jau pirmą koncertą grojau. Tai... Pirmą koncertą po 9 mėnesių. Ja, bet aš buvau ir šiaip su muzika susipažinęs labai smarkiai, nes aš mokiausi... Čiurlionio meno mokykloje. Jo, Čiurlionio meno mokykloje. Aš buvau chorvedys, aš buvau pianistas ir ten su muzika susipažinau. Čia dabar kaip tik chorvedžio ieško Kauno valstybinė filharmonija, žinau. Ten su jais pavojinga. Ne, jokio, aš mielai prisijungčiau prie kokio choro, senai svajoju. Padainuot ar pagrot? Padainuot. Jeigu reiktų ir pagročiau, jo, bet padainuot tai labai norėčiau. Šiaip, jeigu dabar mane girdi Vilniaus ten gospelo choristai, tai aš labai norėčiau į gospelo chorą įstot. Na, iš tikrųjų, man atrodo, kad toks balsas labai tiktų chorui. Ir, kiek žinau, tenorai, ten bosai yra... Kaip sakyt, apskritai, ieškomi. Kiek aš žinau, tai apskritai vyrų trūksta choruose, tai jau vien apie tai. Na ir apie Čiurlionio mokyklą užsiminėt, tai čia tokia citata yra, ką aš susiradau internete, besidomėdama, ką jūs veikiat, aš kadangi irgi Čiurlionio mokyklai mokiausi, tai man užstrigo. Na, kai čia jūsų Žalvarinio įkūrimas, ar ne, tai tuomet aš pamačiau folklorą kitų kampų, sako Robertas, jos tos sutartinės, tiesiog atėjo pas mane, labas, aš taip skambu ir pasiliko širdyje ir liko užmaršti Čiurlionio meno mokykla su dėstytojais, bandžiusiais išugdyti dar vieną profesionalų chorvedį, grojantį fortepionu. Monotoniškas frazių kartojimas sutartinėse skambėjo šamaniškai ir prasmingai ir davė idėją, kad mėgstamą sunkiąją muziką galima sujungti su sutartinėmis. Ir kadangi neveltui pasakiau, kad ir aš mokiausi toje mokykloje, ten labai daug tokio akademizmo moko, ar ne, akademinės muzikos meno ir jūs iš tikrųjų reikėtų vėl sakyti, buvai tas žmogus, kuris nepritapo prie Čiurlionio meno mokyklos, ieškojai saviraiškos kažkokios visai kitokių būdų. Ar aš taip suprantu iš tos frazės, ką neveltui paskaičiau? Čia kieno žodžiai buvo? Mano tavo, čia... taip. Žodžiu, okay. Žinot, kai būna per interviu, negali papasakoti visos savo gyvenimo istorijos. Visų pirma, jį nelabai galbūt įdomi, o ten tie faktai, jų labai daug ir tada reikėjo kažkaip konspektuoti. Tai... Jokių būdų nenoriu užvaryti ant Čiurlionio menų gimnazijos. Man ten labai patiko, bet aš mečiau mokslus dėl fortepiono ir matematikos. Tai mane žiauriai užkniso. Tai matematikos ten mažai. Aš negabus matematikai, tiksliesiams mokslams, matyt, buvo toks padebėsiai skraidantis, o su fortepionu man buvo tokia istorija, kad mane muzikos ta mokytoja fortepioną muždavo. Tai tiesiog aš bijodavau eiti į jos tą. Bet tai čia paskatą. Ne tas akordas ir... Ten visai buvo žiauriai. Tai, bet aš buvau vaikas, man buvo 12 metų, nu paaugliukas toks, aš... Nebuvo tos mados ir buvo visai kiti laikai, tu negalėjai pasiskūst kažkam, nes niekas tai nepatikės, tu viduj nešiojasi tą skausmą ir baimę ir tiesiog, kai jau aš nebeatlaikiau, aš pasakiau, mama, aš nebegaliu, aš noriu išeiti iš ten ir gal tik tada ir pasakiau, kad dėl fortepiono ten. Ir su folku aš labiau susipažinau, nu kaip jį pademonstravo jau viduriniai mokykloje, muzikos pamokoj, kurioje, beje, aš gaudavau vien dvejetus kuolus ir mane išmesdavo iš muzikos pamokos, nes aš mokiausi Krasnuchos tokiam rajone, jeigu galima taip išsiaiškti, savanoriu čia. 21. Taip, ir tuo metu, kai aš mokiausi po Čiurlionkės, toks atėjęs starsas, nu vis tiek, žinot,
į paprastą mokyklą, kur nėra muzikinių dalykų. Tu išeini antrą valandą dienos namo, turi daug laisvo laiko, tai per muziką aš neturėjau daug ką veikti. O mum duodavo susmirdusius skudučius, reikdavo juos pūst, man tai buvo nepriimtina, aš ten visaip kaip prie, nu, žodžiu, prieštaravau tam, priešinausi ir ten išgirdau folką, lietuvių liaudės dainas, kur viskas nesupratau, kas čia, kažkokios bobutės ir rašytos. Man, nu, žodžiu, visas tas pateikimas buvo tragiškas. Muzika pateikta tragiškai ir ten man buvo pataisos, man atrodo, muzikos. tai žodžiu, taip iš Čiulionkės į tą patekau, kur pikausi. Gal ir būtų ir moktui nepatiko mano asmuo, nes žinojo, iš kur aš atėjau ir panašiai. Na, tai dabar taip ir suprantu, kad taip ir atsirado toji gitara tavo rankose atsirado, po truputėlį. Aš nuo 12 metų pradėjau klausyti roko muzikos ir nuo 15 jau dar sunkesnės muzikos ir tada atėjo į rankas gitara ir folkloras atėjo į mano gyvenimą po vidurinės. Kai aš susipažinau su visai kitais žmonėmis ir... Aš galvoju, kad dabar mums metas išgirsti... Tęsti koncertą dviems. Tęsti koncertą dviems ir klausytojams prie radio imtuvų. Mes nepamirškim, kad mes dar ten turim Lauryną, kuris garsų gerų klausytojams perduodam rūpinasi. Tai jis irgi yra tas trečiasis klausytojas. Ten jam šiek tiek už stiklo gal netaip intimas, kaip mums su Gabija. Tai Robertas Semeniukas, kol derina šiek tiek savo gitarą tam edūrui, o gal ir ne edūrui, tai... tai mes ir pasirengę klausytis tada. Dabar skambės instrumentinis kūrinys Flying High. We'll be right back.
Taip. Reikėjo jo ir mums kažkokį tai įrašiuką pasiruošti, žinai, tų plojimų, kai tik pabaigė Robertas Emeniukas gročia LRT klasikos eterija laidoje pakeliui su klasika. Tai mes taip vat ir paleidžiam tą šūsnį, bet tada kiltų įtarimas dėl taisyklių pažiūrėjimų. Bet iš tikrųjų, na, kai mes transliuojame koncertus, ar ne, kurie irgi vyksta beje be žiūrovų, tai patys orkestrantai ploja solistams, tai irgi tokie skisti girdisi plojimai ir bravo pašaukė, na, dabar jau pasikeitė. Nuo kovo priprato, žodžiu, kažkaip kitaip reaguoti ir patys muzikantai, tai nieko tokio, tokie skisti plojimai, ar ne? Ne, viskas gerai. Aš netgi vienas žiūrovas yra. Irgi žiūrovas, ar ne? Jau. Bet už tai, kiek daug mūsų klauso, ar kiek paskui perklausys mediatekoje LRT, kai atsiguls šitą laidą. Galit klausyti jums patogiu metu jo, ar gulėdami, ir stovėdami, dėl to čia jauskitės neįpareigoti. Robertai, čia vat įdomus klausimas. Groji dabar mums dviems, gali grot vienam, groji ir tose didelėse arenose. Kuri erdvė pačiam yra artimiausia prie širdies? Nesakau, nebūtinai iškisk dabar mus du, kad su Gabija, jau taip gerai, kaip jau Marijus su Gabija, tai niekam nepagrojo. Jūs nuostabiausia publika. Ačiū. Ir jūs, mėly klausytojai. Čia sunkus klausimas. Negaliu pasakyti vieno varianto. Iš tikrųjų, visos salės, dydžiai, viskas yra smagu. Tiek arenui, tiek atviroje erdvėje, kur nors stadione, ar festivalį dideliam grot. Ar mažam klube, tai... Ne, pavyzdžiui, tu groji kartu su Marijonu Mikutavičiumi, surenkat ten 10 tūkstančių, nežinau, žiūrovų. 20, netgi... Nu, 20, jo, sakykim. Tai... Tai čia yra jėga. Jausmas yra nepakartojamas. Prasme, žiauriai patinka. Bet visai kitoks yra santykis mažam klube. Tarkim, mažas Vilniaus klubas, kur talpina 3-500 žmonių. Tai ten tu matai visų akis... užuodinėt publiką ir tave mato va iš arti, mato kiekvieną tavo judesiuką, nėra tokio didžiulio atstumo, tai tas santykis, jisai priverčia tave kažkaip kitaip jaustis ir kitaip žavinga tai yra. Tai nežinau, tas arčiau publikos buvimas, galbūt net jaudulio daugiau, nes viskas taip betarpiškai taip labai arti, o ten, kur jau, taip sakyti, negali pačiupinėti, tai labiau kažkoks atsipalaidavimas, nes šiaip truputį kitaip smegenis veikia, ten daugiau kažkokį šou darom ir tai, žodžiu, skraidom. Akcentuoji kitus lakstom. Dalykus tada, ne? Sakykim, tai tokiose skirtingose pasirodymuose. Na, nežinau, iš tikrųjų, ar skirtingos, bet galbūt elgiesi šiek tiek kitaip. Nu, įsivaizduokit, maža scena, nėra kur pajudėti, tu būni tokiam 2 kvadratinių metrų plotė ir nu, kiek tu ten paskraidysi, palakstysi. Nu, tu būni kaip įkaltas, tai tiesiog saulinguoji taip ramiai ir tiek. Ir žiūri į kokį nors va, artimiausią klausytoją, žiūrovą ir šipsais jam, o arenoj ar festivalyje tai nėra taip. Tu turi daug erdvės, tu lakstai iš vienos pusės scenos į kitą ir nusirauni kitaip sakant. Taip, na, čia tikrai įdomus jūsų pastebėjimas jų dviejų abiejų apie tos skirtumus didžiojoje arenoje ar mažoje, bet aš perklausčiau tada kitaip, tada, o ar vienam, ar su kolektyvu, na, to pačiu Marijonu Mikutavičium, su kitais kolegom, tai yra koks skirtumas? Dabar vienas mums groja. Aš dabar esu vienas ir aišku, kad su grupė yra įdomiausia, smagiausia groti, nes tas ryšys, muzikavimas ir kažkokių netikėtumų, improvizacijos dalykų. Vienas tu to nepadarysi, aš dabar pasileidau tą vadinamą playbacką, garso tokelį ir ant viršaus groju. Tai yra jau viskas struktūra padaryta, yra toks tempas, tokia trukmė ir esi pririštas. O gyvas bendravimas, bet kokiu atveju, jis visai kitoks ir skambesys kitoks. Bet tai vienas ir negroji, kai čia tik tai karantino sąlygom dabar vienas. O, ne, aš groju vienas. Aš pradėjau... kažkada savo solinę tą tokią veiklą, pavadinkim, kaip gitaristo, dainuojančio gitaristo karjerą. Tai nuo to laiko aš ir pradėjau pasirodyti vienas, vedu masterklasus, tas meistriškumo pamokas. Tai būnu vienas, man grupės ten nereikia, nes aš tiesiog pasakoju apie būtent gitarinius dalykus, bendrauju su auditorija, dažniausiai tai būna jauna auditorija, jie užduoda įvairius klausimus ir panašiai, ir ten grupės nereikia. Ten tiesiog sėdžiu kaip čia studijai, pasidėjęs gitarą ir gitaros procesorių, mikrofoną ir tiesiog mes kalbamės, bendraujam, valandą, dvi ir įvairiai tai būna. Tai toks formatas yra,
ne visai, nedemonstruoju, kaip grot gamą, bet mes kalbam apie muziką ir gitarinius dalykus. Robertai, o kaip atsirado tas lūžis, kad patapai solistu? Gabija klausė tavęs apie lūžį, kai tu iš Mikalojaus Konstantino Čiurlionio menų gimnazijos perėjai į kitą mokyklą ir tada galbūt ir Žalvarinis atsirado. Kažkada Žalvarinis baigėsi ir atsirado tiesiog Robertas Semeniukas. Na, aš šiek tiek pataisysiu, Mariu. Žalvarinis nesibaigė. Tiesiog atsirado dar viena Taip. Mano muzikinė pusė, apie kurią aš svajoju labai seniai ir aš tą tokį kaip solisto kelią, gitaristo solisto kelią, aš jį pradėjau jau 20 metų. Tik tai nevykusiai. Mes darėm su bičiuliais Vilniaus konservatorijoje, kaip mokėmės, Kelpšoje tuo metu, mes repetavom būtent gitarinę muziką. Tai nebuvo autorinė muzika, mes grojom Joe Satriani ir biškis truputį Stivai muzikos ir tai tiesiog paruošėm programą, galvojom, kad čia šakės bus, nuversim kalnus ir labai visiems bus įdomu. Bet pasirodo, kad ne, niekam tai neįdomu. Mes tuo metu buvom 20 mečiai, nemokėjom savęs pateikti, parduoti ir nebuvo interneto. Tai tiesiog baigėsi viskas porą pasirodymų uždyka ir viskas. Nebeliko motivacijos. Bet aš karts nuo karto visi rašydavau kokią vieną kitą gitarinę kompoziciją. Ir kažkur internetą paleisdu. Ir taip prisikaupė tų kompozicijų ir permainos grupė Žalvarinis ir atsirado kažkaip, ne tai, kad laiko atsirado tas begalinis noras įgyvendintą seną svajonę. Nes praėjo kokį 15 metų nuo to pirmo mūsų pagrojimo instrumentinio roko ir tiesiog matyt pribrendu. Ir viskas taip susidėliojo, taip likimai ir grupių ir mano pačio. Ir žvaigždės galbūt aš kaip sušvietė, nežinau. Taip gavosi, kad aš išleidau, įrašiau 20 kūrinių, išleidau 2 vinilą. Tai čia buvo 19 metų pabaiga ir tai sugulė viskas į Backstage Stories albumą. Taip, ir iš tikrųjų dar viena citata, nežinau, vėlgi pacituosiu, bet jau kur kas trumpesnė, gal vėl netaip sakėt, arba netą norėjot pasakyti. Atėjo laikas nusimti kaukę ir paleisti savo solinę kūrybą į dienos šviesą. Tai čia būtent tu taip ir pasakėjai, ar ne? O mūsų rubrikai labai irgi tinka, nes mūsų rubrika yra be kaukių. Tai ta, aš kaip suprantu, pasiteisino tas kaukės nusėmimas. 19 metais. Na, žiūrėkit, nuo 2001 su Žalvariniu išleidau šiai dienai 9 albumus. Visus juos pats sukūriau ir produsavau, aranžavau ir rinkau muzikantus ir panašiai. Tai yra labai labai daug muzikos ir daug savęs įdėjau ten. Šalia Žalvarinio dar yra kitų muzikantų. Ir Jeva Narkutė, ir Marijonas Mikutavičius, ir daug popso dainininkų, kuriem tiesiog po dainai rašydavau. Tai aš kaip sesinis gitaristas daug dirbau kitiem. Žalvarinis taip, mano grupė, tačiau tai nėra gitarinės muzikos grupė. Tai taip. Visgi yra liaudės melodijos, lietuvių liaudės dainos, sutartinės, įviltos į roko muziką. O mano ta muzika, būtent gitarinė, tai vat, ką jūs ir girdit. Taip. Tai yra dainuoja tik gitara, daug solo ir viskas pastatyta ant gitaros. Ir čia nebėra folko ar kažkokio tai world music. Tai tiesiog taip ir atsitiko, kad aš kiekvienoj praktiškai Žalvarinio dainoj pagroju solo. Taip. Kai kur net leidžiu savo nepagrot, nes pats savo atsibodau, nes kiek galima surtos gitaros solo, taip labai senomadiška. Bet taip ir nusprendžiau, kad reikia padaryti visiškai atskirą dalyką, atskirti nuo Žalvarinio. Ir taip pat aš pradėjau ir dainuoti. Tai yra dainų, kur ir pats tekstus kuriu, ir su kolegom kuriam kartu ten, pavyzdžiui, nemažai yra prie mano muzikos prisidėjęs Andrius Kairys, kuris yra būgnininkas, bet rašo nuostabius tekstus. Tai va, ir pradėjau dainuoti, nes man dainuoti patinka nuo vaikystės, ir aš nelaikau savęs ten profesionalių vokalistų, bet tiesiog aš dainuojantis gitaristas, kuris turiu ką pasakyti, noriu nusiųst kažkokią tai žinutę ir tai sudedu jau nebe į Žalvarinio albumus, o į savo, kaip Robertas Semeniukas. Na, aš iš tikrųjų klausau jau 2 kūrinius, mes čia klausėmės ir o kadagi dainuosi, o bus čia tai ar ne? Ne, sutarėm su Robertu, kad ta paskutinė daina, kurią mes paleisime jau, ta, kuris bus Robertas įrašą pateikė, tai ten Roberto balsą išgirsim, ar ne? Taip. Be dainuojantį, bet tai natūralu, tai žmogus mokėsi Mikalojaus
Konstantino Čiurlionio gimnazijoje chorvedybos. Jis nori dainuoti. Taip, tai aš nesistebiu, aš ir laukiu. Bet ten tu taip nerokavai dainuoji, paprastai tariant, toj dainuoji, kurios mes paskui klausysimės. Nekriokiu. Turiu omeny, ar kriokiu? Ne, aš nemoku. Nemoku graulinti, nemoku taip kaip metalo grupėse, kad mes įpratę. Ne, aš man patinka melodingumas. Ta, kai jūs girdite mano instrumentaluose, tai irgi yra melodija. Melodija ir kad ji kažkaip būtų įsimenama, tai taip pat ir dainuose aš noriu, nemoku repuot, nemoku graulinti, tai aš tiesiog dainuoju. Šiek tiek, jo, galbūt rokavo maniera, čia gal specialistai jau pasakys, kaip aš spaudžiu balsą ir neteisingai tai darau, bet man tai patinka, man taip gaunasi ir kažkaip nespaudžiu ir savęs čia spavaročio. O kalbant apie kompozicijas, tai kada ta atsirado supratimas, kad tu gali kurti? Ne tik atlikti, bet ir kurti. Aš kuriu nuo 16 metų. Tiksliau nuo 15, kai pradėjau grot, kai išmokau jau šiek tiek daugiau nei 4 akordus, aš pradėjau kurti. Tai 25 metai. Taip. Tai man reiktų arenų turą daryti. Jau faktiškai. Ir jau net praleidau 20 metį. Jau galėtum tą atsisveikinimo turą daryti, kuris tekstas į 30 metų. Na ir aš, kaip suprantu, labai toks daugiaplanis kompozitorius, tai ir su žalvariniu, ir savo vienam, ir tada ten taip, kitiem atlikėjom aranžuotėm, tai yra labai labai daug darbo, aš taip suprantu, kad čia spėjai suktis. Na tai pagrindinė mano veikla yra muzika ir save fokusuoju kūrybą. Man tai labai patinka. Tai aš nelaikau savęs, kad aš čia dirbu, kurdamas, nes aš mėgaujuosi. Taip, aš pavargstu, viskas čia vyksta kaip ir visiems žmonėms, kurie dirba darbą, bet kadangi jis man teikia tiek daug džiausmo, tai aš tiesiog mėgaujuosi. Ir labai mėgaujuosi tuo rezultatu, kai jau pasiemi vinilą arba kompaktinį diską, arba dabar Spotify atsidarai, matai tą visą diskografiją, wow, kaip aš, kada čia aš taip spėjau. Kaip pavariau, ar ne? Kaip pavariau, bet tikrai... Geras rezultatas, aš visą laiką sėkiu kokybės, aš iš savęs daug reikalauju ir iš kitų daug reikalauju, galbūt nelabai mėgsta mane už tai. Bet jo, dėl įvairia planiškumo tai visiškai teisingai. Kai aš nusinčiau savo albumą Backstage Stories, tos 20 kūrinių muzikologui užkuraičiui dariui, Kolegi? Tai sako, labai eklektiškas albumas, visos dainos skirtingos. Nu, sakau, nu, ta aš toks esu, tai man ten patinka ir kantris, ir bliuzas, ir repas, ir folkas, viskas manyje. Ir per tiek metų susikaupusi muzika, tai nenorėjau įsisprausti į kažkokį vieną rokerio įvaizdį, tai tiesiog ir pademonstravau taip savo soliniam debiutiniam albume labai įvairų žanrą. Dabar antrasis bus albumas, jisai jau šiek tiek labiau koncentruotas į blues rocką. Ir į praktiškai jokių kvestinių muzikantų, aš vienas ten jau frontmenas, dainininkas, tai antras darbas jau kitoks. O pirmas, prisistačiau, kad aš esu labai, labai su daug kaukių. Kas aš esu? Su daug kaukių. Su daug kaukių. Arba kaip tik be kaukių. Arba be kaukių, taip. Robertai, aš laiką stebėdamas galvoju, kad reikia mums spėti išgirsti dar ir tą trečią kūrinį, kurį tu esi čia mums pasirengęs pagruoti, tai tu pasakyk, kas čia bus per kūrinys. Ir kiek mes turim laiko? Kūriniai? Ne, aplamai iki laidos pabaigos. 15 minučių, dar kitas kūrinys 4 minutės 26 sekundės, tai sukamės, taip sakant. Tai Robertas Sumeniukas, netrukus dar vienas jo kūrinys, o štai, kol Robertas ten vėl derinsis gitarą, tokia salotinė, net kažkiek va dar apie gitarą ir spalvos reikės paklausti. Aš tai kažkaip atsimenu vieną kartą, Robertą esu užtikęs su kaimynu grojantį laiptinį, gal mes paklausim irgi apie tas repeticijų sales tokias netikėtas. Taip, paklausim ir dar apie tą aparatą, kurį jisai maigo su kojom. Aš paklausiu, nes tikrai nežinau specifikos, nes kaip būna koncertuose, tai nesimato. Jau grojam, klausomės.
pagroti, tai tikrai labai smagu, ačiū. Robertas Emeniukas čia su mumis pakeliui su klasika studijoje ir Gabija ten sakė apie dėžutės, turi klausimų. Tai... tai visų pirma, trumpai apie tas dėžutės, čia aišku, jokingas turbūt klausimas tiems, kurie groja gitaromis, bet kadangi bet mūsų tai normaliai. Čia geras klausimas. Mūsų klausytojai, kadangi irgi girdėjo tą triukšmelį, jums bespardant, taip švelniai tariant, galima pasakyti tą daiktą, tiksliau, jūs spaudžiat kažkokius ten klavišus, ar ne, kažkokius, tai čia yra reikia... gitarinis procesorius. Taip, jo. Procesorius. Fraktalas AX8. Ir čia yra pagrindinis blokas, tas toks didelis su ekranu ir lemputė mirksinčiam, tai čia yra visi gitariniai efektai, tai yra tas purvinas toks fūzas vadinamas, draivas, yra reverbas, aidai, delay ir taip toliau, o tas, kurį maigau, tai yra expression pedalas, jisai galima nustatyti jam kažkokią funkciją, tai aš nusistačiau čia wow, tokį efektą. Kai girdėjot, kad buvo toks wow, tai va čia tokia funkcija atliko. Tai va, tai yra skaitmeninis daiktas ir jis puikiai tinka tokioms transliacijoms, kaip kad mes šiandien klausom. Taip, iš tikrųjų, ačiū. Bet, nes aš galvoju, kiek aš gitaristų pažįstu, tai ten tų pedalų neretai turi ne vieną, ne du, ne tris, ne ir ne dešimt. Čia yra kaip moteris batelių porų turi, tai kažkas panašaus. Niekad nebus gana. O man tai smagu, atsiprašau, įsiterpsiu, kadangi jau yra tos ir technologijos, ir čia yra ir kompiuteris, laptopas, žodžiu, iš jo irgi leidžiama, nu, kas yra natūralu, ką ir mes jau aptarėm. Ir vis dėlto reikalinga dar toksai efektitatorius, kaip čia pasakyti. Aktyvatorius. Pagražinatorius. Jis pagražina tavo. Pagražintas. Tai, o tai ko skirtumai, pažiūrėjau, kam reikia tų daug pedalų kaip moterims batelių? Na, aš gal pademonstruosiu tiesiog. Pademonstruok. Tai pavyzdžiui, taip. Robertas ima dabar gitarą, spaudžia akceleratorių. Spaudžiam akceleratorių. Po to jau jūs stabdykit. Taip, gerai. Yra švarus garsas, ne? E akordas. Taip. Girdim aidą. Galim. Sausas garsas. Bet mums, pavyzdžiui, reikia aido. Spaudžiam. Spaudžiam mygtuką. Turim ir atsikartojantį, ir reverbą. Yra chorusas efektas. Ne? Reikalingas efektas, gražiai. Taip, taip. Turim tokį efektą. O, vibruoja, ne? Tremolo efektas. Taip. Irgi reikalingas. Taip. Na, čia tai roko koncertų pradžia yra. Ir čia tas draivas, ne? Tai yra roko muzikos būtent garsas. Štai kokios paslaptis, ačiū. O klausyk, ir jų yra žymiai daugiau, čia yra tik tai kaip keli. Moterims bateliai, kaip sakė. O klausyk, o jeigu ten mes prisijungtume, va dabar mes kur į balsą transliuojam šitą mikrofoną ir vieną laidą mes į tą aparatą įjungtume, tai irgi taip pat būtų. Taip, pasakyčiau, Robertas, tada Robertas. Robertas. Taip. Ir taip rokavai. Rokavai. Taip, na, iš tikrųjų labai smagu girdėti, bet vis dėlto tas laikas labai, labai greit bėga ir negaliu neperklaus čia Mariaus užuomenos, kas ten su ta laiptinė. Ir jo, aš esu, man atrodo, su mano kaimynu Robertas yra grojęs laiptinė vieno namo. Su Mariuku? Ne, gal ne su Mariuku, gal Tomukas ten buvo. Ai, aš supainiau namus, jo, nes aš grojau labai daug laiptinių. Tai aš galvau, gal net su šito Mariuku? Ne. Mariukas namuose pianinu gruodavo, bet mes stengdavomės, kad mūsų repeticijos nesusikirstų. Ai, tavo kaimynas Tomas buvo, taip? Taip. Jo, aš atsimenu, pas Tomą vaikščiodavau vos ne kasdien namo į svečius ir... Labai gaila, aišku, ir taip sunku tą pasakyti, nu, bet mes tą žinom ir jis tą žino, kad aš daugiau ateidau jau dėl toks gitaros vėliau, kai jis turėjo gitarą, tai tiesiog aš eidau pagroti, nes aš savo instrumento neturėjau ir labai ilgai neturėjau. Mano pirmas instrumentas, man atrodo, gal pirmam kurse, kai buvau konservatorijoje, tai tada man nupirko gitarą. Tai tu vis skolindavaisi? Taip, aš visą laiką skolinuosi. Aš 5 metus grojau su Riomerio universiteto, kaip čia... rekvizito dalimi. Mama ten dirbo inventoriumi ir tiesiog leido, paskolino universitetas tuo metu gitarą ten kažkokia tokia visiškai baisė, bet gitarą. Ją sutvarkiau ir grojau 5 metus. Tai toks kelias mano į arenas nuo skolintų instrumentų ir tai užtruko ilgokai. Tai dabar aš turėjau nemažai instrumentų, čia vieną atsinešiau žalę, tai yra Fender kopija. Salotinis čia. Jo, salotinį tokį. Bet gitarą. Nemažai, tai kiek įdomu? O, 12, gal 13 gitarų. Elektrinių ir akustinių. Jo. Tai kadangi aš
profesionalas esu šitos ryties, tai aš turiu turėti įvairių įvairių. O kam tiek tų gitarų reikia? Na, dėl skambesio, dėl įvairių dalykų. Bet tai tu nori pasakyti, kad ta elektrinė gitara, kurią tu leidi garsą ir per procesorių, jos garsas skirtusi, pavyzdžiui, jeigu tu būtum atsivežęs raudoną? Nu, taip, sakyti. Turbūt kitos markės ir kitaip atrodančiai, taip, ten taip, specifikacija visai kita. Taip, ir garsas būtų skirtingas, be abejo. O dar yra akustinė gitara, taip, klasikinė taip. Gitara, bosinė gitara. Ir tų elektrinių yra, ir Gibsonai, Fenderiai, taip toliau. Tai... Bet iš tikrųjų labai įdomu, visi, nu, bent jau mano sutikti gitaristai turi daug gitarų, ko nepasakytum, pavyzdžiui, apie pianistus arba apie smuikininkus, kad turėtų daug. Taip, įsivaizduoju, Gabija, pianistas, kiek tu turi? Ai, nu, tai namuose 4 fortepionai, trys pianinai. O beje, jie irgi yra skirtingi labai, na, instrumentai visi yra skirtingi. Aš pažįstu smuikininką, kuris turi daug smuikų. Bet jis groja ir džiazą, ne tik klasiką. Ir jis eksperimentuoja su garsu, jis turi ir elektrinį smuiką, ir įvairius, ir altą, ir smuiką. Ir, o čia va girdit, va, ir penkias stygį smuiką. Žinot, tai yra įvairiausių dalykų. Tai kaip ir su gitarom yra 7 stygės, dabar populiarios 8 stygės ir panašiai. O čia jau prasidėjo ta daina, kuri yra mums ženklas, kad jau baikit kalbėt, nes tai Robertas dainuos ir jau dainuoja, tai mums reikia greitojų būdų Robertui Semeniukui padėkoti, kad iš čia surengė išskirtinį klausytoją mums su Gabija ir Laurinui ten, kuris pasirūpino garsu. Ačiū Laurinai, kad ištransliavom viską kokybiškai mūsų klausytojams. Ačiū Gabijai už mūsų ačiū. Duetą. Ir ačiū Gabija, ačiū Mariu. Viską išgirsite dar LRT mediatekoje atsigulę, atsisėdę, kaip jums patogiau, bet kurio paros metu ir pamėgtose tinklalaidžių platformose. Taip, ir aš prisidedu prie padėkų. Iš tikrųjų, ačiū jums abiems už šį koncertą. Ačiū Robertui, ačiū Mariui. Ir labai greitai jisai prabėgo, na tikiuosi, ne paskutinis mūsų susitikimas. Ir iki kito greito ir netrukus laida per LRT klasiką sėski traukinį. A, o mes dabar klausomės, kaip Robertas Semeniukas dainuoja ir groja. Ačiū viso. Ačiū.